Zip FM. Kai ateina svečiai, visada būna gerai. Radistų vakaro svečias. Berniukai ir mergaitės, pats metas pristatyti mūsų labai ilgai lauktą svečią, kuris, galima sakyti, vos pro duris įtilpo ir mums dabar yra visiškai saugu ir ramu, nes pas mus svečiuojasi galingiausias pasaulyje žmogus. Kuris kartų galingiausias. Kur gyveno iš viso, paėmus visą žmoniją. Taip. Istoriškai nėra tokio buvo stipraus žmogaus pasaulyje kaip Big Z Žydrūnas Savickas. Labas vakaras. Labas vakaras. Labas vakaras. Kaip klausykit laikotės didysis Zetai? Laikausi puikiai, kaip matot. Matom, žinok. Mes vienas kitą follow'om Instagram'e. Tai galima visą laiką Big Z apžiūrėti, kaip sakant, jisai sportuoja. Tai paprastai labai sunkvežimius, automobilius kilnoja. Ir dabar visas išsiryškinės raumenis. Klausykit, ar gali būti, kad Big Z pereina į kitą sportą ir dabar bus kultūrizme, o ne galiūnų sporte? Mažai ką žino, bet aš esu dalyvavęs kultūrizmo varžybose prieš bene 20 metų. Kokiais 96-ais, ar ne? Dar anksčiau. Aha. Esu dalyvavęs rankų lenkimo varžybose, jėgos trikovės varžybose, tai yra daugybė sporto šakų, bet aišku, galiūnų sportas yra mano pagrindinis sportas ir kol kas tikrai neplanuoju keisti šitą sportą. Šiandien kaip tyčia dar mačiau įkeltą video, kur tu tupi su 300 kg. Ten buvo jo, 300, bet šiandien sportau ir su 340. Bet... tai čia tavo apšilimai tokie, ar ne, lengvi? Tai nėra labai daug, nes mano geriausias pritupimas yra 440 kg du kartai, taigi dar yra kur pasitempti. Yra kažkas tai pakartojęs tai? Yra atskiruose veiksmuose, kurie specializuojasi jėgos trikovėje, jie pritupia šiek tiek daugiau, bet iš galiūnų sporto esu stipriausias šiame veiksme. Koks jausmas, kaip beveik pusė tonos tavo ant pečių? Jeigu paimsi tą svorį pirmą kartą, tai atrodo, kad grindis gali įlūžti, bet kada darai tą palaipsniui ir sustiprėjai, tai tada viskas gerai, bet šiaip iš tikrųjų nerekomenduoju bandyti šitą pakelt, nes treniravus. Perspėjau, rytoj, paklausyk, aš Big Z šiandien, rytoj ateina. Man keturis pendo. Ir paskui iš karto yra lasdynas žarnas atgal, kad tai siūtų. Nu geras, klausyk, tavo yra neprasti fiziniai pasikeitimai, ar tai yra kažkam tai pasiruošimas, ar tai yra tiesiog savęs kažkoks bandymas? Čia daug yra faktorių, iš tikrųjų tai vienas dalykas, aš bene jau pusę metų esu aktyviuoju tokio reabilitacijoje, nes mano kairės pusės viršutinė raumenis buvo traumuoti, atrofavosi, turėjau su nervais problemų ir dėl to reikia juos atstatyti raumenis, dėl to turiu daugiau treniruotis ne vien tik jėgai, bet ir kaip kultūrizmai, kad užauginti atgal raumenis. Tai dėka to ir tų raumenų daugiau atsirado ir jie išryškėjo. Be to pakeičiau šiek tiek mitybą ir tai yra tiesiog reabilitacijos dalis, siekiant grįžti į sportą stipresniam, geresniam. O kaip pakeiti mitybą? Nes aš žinau, ir tai yra ne mitas, niekas neduos sumiluoti. Tu, jeigu ateidavai į kavinę pavalgyti pietų, tai Big Z būdo toksai užsakymas. Dvi sriubos, du karšti, dvejas salotos, du karšti, tasa du kievo kodlitai su dvigubą porciją bulių ir du desertai su dvigubą kava. Taip valgydavau prieš 10 metų, bet paskui palaipsniui vis mažinau kiekius. Iš tikrųjų, aš mėgstu kavinėje suvalgyti kokį kilogramo steiką. Kilogramą. Kilogramą. Tu 300 vos įvinioji. Vos. Su kaulu. Čia žmogus kilogramą. Kilogramą. Tai va, tai iš bet tikrųjų... Bet tavose bulvytės užkandžiauji šalia. Jo, tai ir daržovės, ir bulvytės. Okay. Viskas kart vien mėsą vargu, ar būtų taip skanu valgyti vieną kilogramą. O jeigu rimčiau kalbant, tai tiek, aišku, aš nevalgiu. Yra ir didesnių tų gandų, kad aš suvalgau pojauti kasdieną arba... Taip, šiaip buvo labai rimtas gandas, kad, reiškia, kai tu atvažiuodavai į kaimo sodybą, ar ne, tiesiog visi gyvūnai pabėgdavo į mišką. Tai ir dabar jie pabėga, nes įvaizdis toks yra ir jie bijo, bet iš tikrųjų aš neskriaudžiu gyvūnų. Bet tu pats minėjai neteri, kad pats gaminiesi, ryte atsikeli visos dienos mylą susidėlioji dėžutės ir 6-7 kartus valgai per dieną, taip? Čia tiesa. Taip, dabar iš tikrųjų aš valgau 6-7 kartus per dieną, anksčiau valgdavau galbūt 4-5 kartus ir taip
truputį tas mano dienotvarkė būdavo išbalansuota, dėl to ne visada laiku pavalgydavau. Kartais kavinėse valdo, kur ne visada toks maistas, kokio reikėtų. Dabar ryte aš atsikeliu anksčiau, pasigaminu visą dieną maisto, susiskaičiuoju, kiek reikia. Šiuo metu aš, pavyzdžiui, auginu svorį, tai priaugau 5 kg, bet stengiuosi kokybiškos raumeninės masės priaugti. Solidu. Tai jeigu prieš tai Bigzi buvo rimtas, tai dabar, kai dabar rimtai pradėjo ruoštis, tai kaip sakant, pasaulio laikykis? Na, iš tikrųjų, kada esi sporte 25 metus, aš, tai mano 25 sezonas baigėsi, kitais metais 26, tai kaip ir daug kas yra išsemta, tai dabar liko tas dalykas, kad reikia labai rimtai žiūrėti į sportą, tiek mitybos prasme, tiek daugiau masažų, tiek daugiau tempimo, taigi bandau kokybiškiau viską atlikti. Geras. Klausimus galite užduoti jau Facebook'e, mes nuotrauką keliam ir visą valandą iki pat 20 valandos, nu 40 minučių bus Big Z pas mus studijoje. Pasinaudokit progą. Žydrūnas Savickas pas mūsų svečiuose. Aš tikiu, kad daugybę kartų esi pasakojęs tą istoriją ir klausė tavęs, bet gal pradėkim nuo pat pradžių, kai tu gimėjai ir, pavyzdžiui, būtum, įsivaizduokim, nebūtum sportavęs pagal savo tėvukus, ar būtum toks svertum panašiai, ar aš viso būtum kaip dviratį, žinai, kaip sakant. Čia priklauso, kokį būčiau gyvenimo būdą pasirinkęs, jeigu būčiau kažkokį aktyvesnį. Nu, tarkim gal vadybininkas, žinai. Jeigu vadybininkas, kur sėdi prie kompiuterio, tai gal ir tiek pat būčiau svėręs, tik tai, kažiūrėjau, ar būtų raumenų buvę. Jo. Per pilvą tas visas. O jeigu būčiau kažką aktyvesnio buvęs, toks važinėjantis vadybininkas, žinai, kaip yra tie agentai iš prekybos, tada gal mažiau, žinai, būčiau svėręs. Jo, bet tai vat kaip viskas prasidėjo, trumpai rezumuok ir papasakok tai, mūsų jauniems ZPFM klausytojams. Kada man buvo 13 metų, atėjau į treniruoklių salę Biržuose, gimiau, ten atsidarė tokia ganėtinai moderni tuo metu treniruoklių salė, nors ten buvo tie treniruokliai suvyrinti vietiniu ten auksarankiu, bet iš tikrųjų man padarė didelį įspūdį ir buvo tikrai puiki sporto salė. Ir taip prasidėjo mano tas sportinis kelias, atėjau tiesiog sustiprėti, tiesiog biški rumenų užsiaugint. Bet kažkaip man gavosi, kad aš labai greitai progresavau ir po truputį pradėjau su treneriu kalbėti, kad norėčiau išbandyti jėgas ir varžybose. Ir kai man buvo 16 metų, išbandžiau jėgas galiūnų varžybose. Tai yra suaugusių varžybose, kur pagrindė dalyviai buvo apie 30 metų. Kokios rungtys buvo? Rungtys buvo ten 3, maišo tempimas 200 kg, tokia labai dabar egzotiška atrodytų rungtys. Toje rungtį netgi užėmė antrą vietą iš pirmo karto. Kaip tu atrodys 16 metų, aš norėčiau pamatyti šitą. Aš svėriau apie 100 kg panašiai. 16 metų. 16. Bet su mano ūgiu, iš tikrųjų, dabar pažiūrėjus nuotraukas, tai ten buvo tik tai kaulai, iš tikrųjų. Taip atrodė, ne? Tai bet 200 kg maišą patempti. Dvigubai už save sunkesnį maišą, tarkim. Nutempiau ten kokiu 150 metrų, 180 ir užėmiau antrą vietą. Buvau labai patenkintas, kitose rungtyse ne taip gerai sekėsi, bet man to užteko, kad vienoje rungtyje tapau prizininku ir man buvo toks azartas. Motyvacijos toliau. Motyvacija kipti atgal į treniruotės ir taip po truputį tikslai didėjo, svoriai didėjo ir vieną dieną tapau stipriausiu Lietuvoje, po to planas buvo tapti stipriausiu pasaulyje ir taip pat, kai tapau stipriausiu pasaulyje vieną kartą, nutariau, kad reikia antrą kartą. Kada pirmą kartą čia buvo? Dar 32 kartus užtvirtinau. 2003 metais laimėjau Arnold Classic turnyrą ir buvau paskelbtas stipriausiu pasaulio žmogumi. Po to koks jausmelis tada, baso, kaip tu jau teisi? Paskambinai iš kam pirmam namos? Į treneriui, vaikam, tam žmonom, mamom, žmonai paskambinau pasigirti, nes vis tik tai toks buvo neįlinis įvykis laimėti tą didžiulį turnyrą. Vien tai, kad Arnoldas Švarcnegeris buvo toks kumyras mano, kad aš atėjau į treniruoklių salę, sportau sporto salę, kur jo plakatai buvo ant sienų ir kad aš pamačiau jį gyvą ir tą turnyrą ne tik sudalyvau, bet ir teko garbė laimėti. Jungtinės Amerikos valstijos, Kolumbus mieste, Ohio, ten pastojo vyksta. Tai tu atvažiavai ten kokias 2 savaitės prieš, ruošėjai, ar ne, kaip visas tai vyko? Vieną dieną prieš. Vieną dieną prieš. Vieną dieną prieš. Atskridai, bam, ja. Kitą dieną jau. Atėjau, pamačiau, nugalėjau. Pas mus taip yra, galiūnų sporte, mes nedarom didelės aklimatizacijos. Atskrendam į varžybą, sustartuojam ir skrendam namo su pergale arba pralaimėjimu. O vienas skridai ir turėjau tada kažkokį komandą, žinai, kaip. Aš skridau vienas tuo metu, nes per daug niekas nesidomėjo dar manimi tuo metu. Į antrą turnyrą jau šiek tiek buvo ir
gerbėjų, kurie skrydo, bet tame pirmame turnyre iš tikrųjų mane pasitiko labai daug lietuvių, buris lietuvių vietinių, kurie mane palaikė ir praktiškai tas tam pirmam turnyre beveik didžiausias buvo palaikymas, nes iš tikrųjų, kad aš jau laimėjau ištisai daugybę kartų, galbūt pabuodo, bet tas pirmasis kartas buvo įsimintinas ir tikrai ten turėjau didžiulį palaikymą. O kas lėmė, kaip tu galvoji, atvažiavai iš Lietuvos, vieną dieną prieš, iki tol nedalyvavęs. Jo, ir kam, žydūnai, tai buvo lazerio akis, visus jūs pamatėjai, galvojai. Va tai va, padarėjai. Na, iš tikrųjų, aš jau buvau pakankamai aukšto rango varžybose dalyvavęs, nebuvo toks naujokas. Tiesiog nebuvau dar laimėjęs nei vieno titulo ir tos varžybos buvo man pirmosios. Geros rungtys man buvo, labai tikrai stipriai pasirašiau, žinojau, ką praėjusiais metais čempionai darė, aš viską padariau treniruotėse daug daugiau ir tas planas pasiteisino, man to užteko, kad laimėtų. Tai tikėjai važiuodamas galvojant, blema, čia toks, žinai, turiu savį tiek jėgos, atrodo, kad galėčiau užimti pirmą vietą. Bet... Aš tikėjau, nes ten tokia viena rungtis kaip Apolono ašies kėlimas nugalėtas kėlė 3 kartus, o aš treniruotė 4, tai žinau, kad aš jeigu reikės 4-5 iškelsiu, bet ten taip nevyko viskas puikiai, iš tikrųjų, vienoje rungtyje aš patyriau traumą, man trūko čiurnos raiščiai ir mano varžovas, tas artimiausias persekiotojas, toje rungtyje prisivijo pakankamai mane ir paskutinė rungty tarp mūsų buvo pusė taško ir jisai pirmas prieš mane ėjo, jisai įveikė distanciją 400 kg nešimas į rampą ir nusiplėšė marškinėlius ir jau ten pozavo kaip nugalėtojas. Mane tiesiog net ir pamiršo, nes galvojau, kad matyt traumuotas, aš čia nieko nenunešiu. Taip, čiūrą nusiplėšęs, tai ką tu čia bėgdėkojos. Kai jau mane atsiminė, iškvietė po 5 minučių, aš atšlubavau, pasėmiau tą rentinį ir nubėgau dvigubai greičiau už jį. Ir tada, iš tikrųjų, žmonės plojo, atsistoja dar kokį 10 minučių ir tai buvo viena įspūdingiausių pergalių mano sportiniai karjeroj. Net vien tik tai, kad tai pirma pergalė, bet kad jinai buvo iškovota su trūkusiais čiurnais raišiais. O kaip tu nejautai, tiek buvau įsimotyvavęs skausmo, kas čia buvo? Na, man suteipavo gerai koja, iš tikrųjų, ir skausmą tas kelias sekundės aš nugalėjau ir tiesiog bėgau, todėl, kad norėjau laimėti. O čia vat yra lietuviškas užsidėgymas, ne? Vat, čia jums ne tas, kad, o dieve, laukia toks vėjas, taip šalta, aš nežinau, ar verta eit, gal taksį išsikvečiau, žinai. Jo. Čia žmogus suplyšusiais raumenim, dvigubai greičiau. Ir tada pirmą kartą Arnoldas jau spaudė ranką, ar buvo prieš tai jau kažkaip pasimatė? Tai čia pirmas kartas, jisai paspaudė ranką, įteikė prizą ir po to mes dažnokai susitikdavom. A jis tai prisimena, kur Arnoldas prieina, sako, o, Zidrūnas. Jo, atsimena, iš tikrųjų kokius pirmus 3-4 kartus neatsimenė, po to jau... Priprato. Kai laimėjo 8 kartus jau atsimena. Geras. Nu, who wins, smaku. The same guy? Yeah. O, Zidrūnas. Geras. Padarom trumpą pertrauką. Taip, grįšim tuoj. Nepamirškit Facebook'e užduoti klausimą, jeigu turite Zidrūnas Ilgauskas, radistus. Ilgauskas. Oi, atsiprašau. Užsigalvojau. Grįžtam į eterį pas mūsų svečiuose Zidrūnas Savickas ir dabar atėjo metas klausimams mūsų klausytojų. Vladas Urbanas klausė, kiek centimetrų yra bickė pas tave, Zidrūnai? Tai iš tikrųjų tai keičiasi, nuo kūno masės tai keičiasi ir bicepsas, tai jis tarp 55-58 centimetrų. Alright. Taip, right. Kaip jos mo, mano žmonos. Panašiai, čia toks standartas. Žydrūnai, kiek maksimaliai paspaudė bench press, krūtinės tipo, ta... Mano geriausias rezultatas yra 286 kg, naudojant tokią specialią kipuotę, kaip jėgos rykoje. Maikė. Maikė vadinama, tai 320. A ne, maikė tiek padeda, reikia tai man tas maikės. Čia daugiau padeda, aš jinai gali net iki 100 kg padėti, bet aš, kai tos 320 spaudžiau, tai buvau nestiprus blogoj formoj. Eina savo, geras. Taip, klausimai toliau. Žydrūnai, ar žiūri futbolą, jei taip, kuri tavo mėgstamiausia komanda? Žiūriu futbolą, tai tikrai puikia sporto šaka, aš mėgstu visą sporto šaką žiūrėti. Futbolą dažniausiai žiūriu ne komandinį, bet Europos pasaulio čempionatus ir man patinka kelios komandos, tai Olandijos iš Europos ir Brazilijos komanda. Kiek kalorijų per dieną suvalgai? Suvalgydavai anksčiau ir dabar? Yra kažkoks pakitimas?
Anksčiau neskaičiavau, tai manau, kad suvalgdavau tarp 5-8 tūkstančių kalorijų, kada mažinau svorį, valgiau 3 tūkstančius kalorijų, dabar kažkur apie 4 tūkstančius 4,5. Solidu, ta prasė. Du prieimai, McDonald'e. Žydrūnai, bet tu pasakai daug apie sportą, mitybą, ar ne? Ir aš įsivaizduoju, kad sportuoti daug laiko labai praleisti reikia sporto klube, ar ne? Ir tu pats netgi esi įsikūręs sporto klubus. Taip, iš tikrųjų, treniruotės pagrinde mano yra sporto klubuose. Taip pat aš sportuoju specifines galiūnų rungtis atskiroje vietoje. Bet 6 kartus per savaitę sportuoju savo klubuose. Visose, kiekvienas mano klubas yra skirtingas. Kokiuose miestuose jie yra? Yra Biržuose, Molėtuose, Klaipėdoje ir 3 mūsų pagrindiniai klubai yra Vilniuje. Tai dažniausiai sportuoju Vilniuje ir kiekvienam iš tų klubų būnu bent kartą per savaitę. Visa įranga yra patikrinta, atrinkta mano paties ir iš tikrųjų... Palankstyta toks. Žodžiu, mūsų klube žmonės, kurie sportuoja, tikrai gali drąsiai sportuoti, kad treniruokliai nesuluš sportuoja, nes jie jau išbandyti su dideliais svoriais. Nes iš tikrųjų dabar tų klubų yra sporto daugybė, galybė ir dažniausiai versininkai atidarė klubus taupo įrangos sąskaitą ir ta įranga nebūna tokia kokybiška ir žmonės sportuodami su bloga biomechanika esančiais treniruokliais žaloja ir sąnarius. Tai pas mus sporto klube, kas man yra svarbiausia, tai kaip sportininkui ir daug po pasaulį važinėjau, tai kad įranga turi būti geriausia ir be abejonės geriausi specialistai. Tai va, toks yra mano pliusas. O geriausi specialistai, tai jie pas tave sporto klube yra pagrinde su jogos treniruotėm, ar viskas yra? Mes viską darom nuo jogos, pilateso iki jėgos treniruočių. Iš tikrųjų, tai yra paprastas sporto klubas. Tikrai negaliu nu sporto klubas, bet aš galiu sportuoti ir pats. O kai tu eini sportuoti, tau reikia trenerio? Aš iš tikrųjų kartais naudojasi trenerių paslaugom, nes vis tik taip, kada pats save treniruoji, tu gali truputį ir patinginiauti, bet kada tau treneris liepia padaryti daugiau negu tu gali, tai kartais iš tikrųjų reikia pakeisti. Ypatingai sportuoju su kineziterapeutais, dabar kaip reabilitacija, tai iš tikrųjų labai padeda. Dar Aurimas klausė, Žydrūnai, atsidavę sportui norėtų padaryti su jumis treniruotę, nufilmuoti ją ir visai Lietuvai parodyti, kaip sportuoja stipriausias pasaulyje žmogus. Ar būtų įmanoma? Čia toks jau. Taip, įmanoma, rašykit mano Facebook'o sportininko profilį, žinau, Savickas Big Z ir susitarsim. Na va, matai, Aurimai, viskas labai labai paprasta. O tie klubai, kaip juos rasta? 3, net Vilniuje. Aš galvoju, kad vienas stiprus yra, bet dabar atsirado jau 3 ir... Prieš 8 metus buvo vienas, iš tikrųjų tai buvo tas mūsų pirmasis ir aišku, ten populiariausias ir labiausiai žinomas klubas Ažuolino gatvėje, bet per paskutinius 3 metus atidarėm dar 2 sporto klubus, nes visi netelpa į vieną sporto klubą. Tai vienas yra Justiniškėse, o kitas Fabijoniškėse. Fabijoniškės yra mūsų naujausias sporto klubas ir dažniausiai dabar praleidžiu ten daugiausia laiko, nes pati moderniausia įranga ir nori su moderniausia įranga sportuoti. Klausyko, yra taip, kad žmonės kartais, kai tu sportuoji, ateina susirenka ir pažiūrėti. Nes aš esu sportavęs Visko klube, esu matęs, kai tu sportuoji, tai jeigu taip atvirai pasakius, būdu atsisėdė ir žiūri, kas bus, žinai. Nes būdu, ta prasė, girdi, kaip treška metalas, nes tiek užsidėdavo blinant. Ta prasė, yra kas susirenka žmonės, pažiūrėt, kaip tu sportuoji. Iš tikrųjų, žmonės, kurie sportuoja su manimi, jie pripranta prie to ir nekreipia per daug dėmesio. Yra labai jokingų video internete, kur aš įdėjau savo treniruotės, kada keliu ypatingai didelius svorius, kurie yra realiai pasaulio rekordai ir žmonės net nežiūri, o praeina pro šalį ir tada komentatoriai rašo, kaip čia taip gali būti, kad žmonėm neįdomu, kada žmogus kelia pasaulio rekordą. Toks eina galvojas. Nu jo, pripratęs, jeigu žinai, vakar tą patį dar šiandien vėl pasaulio rekordas tas mušais ir čia jau net atsibodo žiūrėti. Nu geras, neįtikėtina. Klausyko, kas toliau tavo planuose? Jau sporto klubų daugybė atidarėjai, žinau, kad ir seminarus dėstė, ar ne? Tai yra, čia toksai, kaip sakyt, aukščiau netgi negu treneris turėtų būti, ar ne, tavo seminarai. Kaip juos patekti, pavyzdžiui, tiems, kas nori tapti galiūnais ir paspausti Arnoldui ranką, kaip tu? Na, iš tikrųjų, seminarų kuo daugiau, tuo dažniau vedu. Pradėjau vesti prieš kažkur
4 metus, bet kasmet vis daugiau norinčių tų seminarų ir labai platėjo geografija, bet aišku, pagrinde dabar vedu seminarus Didžiojoje Britanijoje, Anglijoje, Škotijoje arba Airijoje, kur yra populiariausia šiuo metu galiūnų sportas ir begalė yra gerbėjų. Ir tikrai kiekvienas sporto klubas nori pasikviesti ne tik mane, bet ir kitus stipriausius pasaulio galiūnus, kad pravestų seminarą. Tai praktiškai kas mėnesį skrendu į Angliją pravesti seminarus apie tai, kaip sportuoti, kaip teisingai pasirinkti metodiką ir kaip tapti greičiau stipresniu. Aš tikiu, kad per tos 25 metus ta fanų bazė išaugo. Kokioj šaly tu jau ties gal daugiausiai turi palaikymo, nekalbant apie lietuvius, nes dabar tave žino visas pasaulis jau daug metų. Jauti kažkokį palaikymą, išskirtinį. Keičiasi labai, nes labai būdavo daug varžybų ir pats dalyvaudavau Lenkijoje, tikrai buvo populiarus sportininkas. Aišku, taip pat Rusijoje. Ukrainoje labai ypatingai, bet paskutiniais metais, kada Anglijos sportininkai labai suprogresavo ir ten vyksta daug svarbių pasaulio varžybų, tai ten ypatingas dėmesys yra, varžybos vyksta 5 valandas ir po to dar žmonės 3 valandas laukia, kad nusifotografuoti eilėje, tai iš tikrųjų pas mus Lietuvoje vargu ar surastume žmonių, kurie 3 valandas po varžybų lauktų, kad nusifotografuotų galiūnais. Geras. Tai dabar 41? 41. Kaip manai, ar yra pavyzdys kažkoks, kur vat, dar daugiau metų žmogų ir jisai tęsia puikiai pasirodymus pasaulio galiūnų varžybose? Yra ne vienas galiūnas, be abejonės vyresnių pasaulio čempionų nėra už mane, aš tokį rekordą irgi pasiekiau, be mano 80 pasaulio rekordų dar esu tapęs 2 kart stipriausių pasaulio žmogumi, vyriausių, kuris tapo. Tai yra toksai Anglijos galiūnas Mark Felix, jisai kilęs iš Grenados, jam yra 51 metai ir jis dalyvavo aukščiausiame lygyje ir prieš praėjusiais metais jis Europos čempionate laimėjo bronzos medalį, kas yra jo geriausias rezultatas per visą sportinę karjerą. 51 metai, ne? Neįtikėtina. Bigzai, kiek planuoji tu sportuoti? Ki 7 kokių jaučiu? Aš planavau pabaigti karjerą šiais metais, bet dėl traumos negaliu sudalyvauti pasaulio čempionate, todėl pratęsiu neribotam laikui savo sportinę karjerą. Noriu sugrįžti į pasaulio čempionatą ir tada galima būtų pabaigti sportinę karjerą. Metus 2 dalyvausiu. Man tai teikia džiaugsmą, aš palsėjau būdamas traumuotas ir pasilgo varžybų. A ne? Tai jau čia bus taip, kad prieisi prie Arnoldo, sakysi, this is the last time we meet. Praktiškai aš jau beveik pasakiau praėjusiais metais, kada laimėjau 8 kartą ir jis klausė manęs, ar aš grįšiu. Ir aš sakiau, nežinau, nes mano planas buvo liktai pabaigti karjerą, bet matyt, nustebinsiu ir grįšiu. Surprizą padarysi jam. Labai gerai. I'll be back. Tu jam dabar, ne? Yeah. Dabar aš pasakysiu. Gerai, viena daina, pertrauka ir mes turėsim tokią mini užduotėlę tau. Gerai? O vakaro svečias Žydrūnas Savickas, stipriausias žmogus pasaulyje. Ir dabar mes... Lygiai 200 kartų. Turėsim tokią mini užduotį Žydrūnui. Girdėt, kad Žydrūno balsas yra labai žemas, ar ne? Taip. Žydrūnai, pakalbėt ir truputį. Sveiki, mano balsas yra labai žemas. Va. Tai va tą pačią frazę galėsiu pasakyti dar kartą, tik tai... Su helio balionu. Kitokioj formoj. Tai viskas skambės, aš pabandysiu. Jo, Rolas parodys pavyzduką. Žydrūno Savickas balsas iš tikrųjų yra labai labai žemas. Teko kada nors balioną? Čia bus debiutas. Okei. Okay. Tai šitą gerai. Pasimk. Iškvėp. Pora tada įkvėp tą. Mano balsas yra tikrai labai žemas, bet dabar paukštėjo ir labai paukštėjo. Va, toksai iš tikrųjų tas yra Žydrūnas pats kiečiausias iš viso ir dėl to, kad nebijo netgi radisto užduočių. Tai didžiausi plojimai tau. Žydrūnai, kokie dabar artimiausi planai? Tu taip mes kalbėjom, kad tu sakai jau čia baiginėsi karjerą, bet aš kaip suprantu, tu tik tai dabar stiprėji. Ir į tą klausimą ir atsakyk, dar čia liko šiek tiek. Ne faktas, kad čia yra paskutiniai tavo, kaip sakant, metai 17. Ne, niekada nesakyk, niekada. Iš tikrųjų,
aš tų paskutinių metų esu daug turėjęs, manęs visada klausdavo prieš 10 metų, kad aš baigsiu sportinę karjerą, bet jis nebaigiu. Dėl to paskutinius metus niekada taip ir nesakau. Iš tikrųjų norėčiau atsistatyti po traumos ir tikrai pagerinti rasto kėlimo rekordą, kurį buvau pažadėjęs šiemet pagerinti, bet dėl traumos nepavyko, tai tiesiog esu dabar puikios fizinės būklės, išskyrus tai, kad nedirba viena ranka, bet viskas atsistatinėja. Nu, čia tas ir... nedirba žmonės, jūs nepagalvokit, kad nedirba kaip pas jūs, kad šaukšto nevaldo, čia nedirba, tai jis žmogus nepermeta rastų tiesiog. Kai jau maksimaliai keliu nedirba. Žinai, tavo tikslas dabar pagerinti savo sukurtus rekordus, ar ne? Tai na, ar yra dabar kas... 10 metų gerinu savo rekordus tose rungtyse, kur aš esu stipriausias. Aišku, yra rungčių, kuriuose kiti sportininkai yra stiprus. Klausyko, bet... tavo toks klausimas, atsiprašau, pertraukiu, tu 8 metus išėlės geriausias, stipriausias pasaulio sportininkas. Ne, išėlės ten super trukėlimą, ne? Bet kaip jaučiasi tie dalyviai, blemba, kurie eina kartu su tavim varžybas? Hello, tipo, ar šiais metais, žinai, Savickas yra? Žinai, yra. Toks kur. Iš tikrųjų, per tos 25 metų sporto karjeroj mano yra buvę tokių kokie 5 metai, kada iš tikrųjų žmonės varžėsi dėl antros vietos, bet paskutiniais metais sportas tikrai išaugo, atsirado tikrai pajėgių sportininkų ir dabar aš turiu ne kokį vieną pagrindinį varžovą, kaip paprastai turėdo, bet kokie 4-5 sportininkai, kurie bet kuris gali tą dieną būti stiprus, tai tas pasikeitė, bet buvo iš tikrųjų, kada žmonės kovoja dėl antros vietos. Tiesiog. Ačiū, Žydrūnai, už apsilankymą, tavo palinkėjimas jo. Mūsų jauniesiems klausytojams, kurie galbūt irgi vat, 15 metų atėjo į sporto salę ir nežino, ką daryti. Čia eit toliau ar neit? Na, linkiu, iš tikrųjų, jeigu jau nutarėt sportuoti, tai po truputį viską darykit, nepersiplieškit, nes aš ir pats šiek tiek dariau klaidų, pernelyg greit norėjau tapti stipriu, bet man viskas gerai baigėsi, bet iš tikrųjų reikia labai palaipsniui ir tikrai daug pasieksit. Tai ačiū tau labai, Žydrūnai, buvo labai smagu, kad apsilankėjai pas mus, mes linkim dar didesnių pergalių, tau jau nežinau, kur gali būti, bet gal planetos. Taip, ačiū jums labai, kad apsilankėt ir iki kitų kartų. Ačiū. Iki. Ačiū, iki. Zip FM.